Hello there. In this video I'm gonna showcase how to do a premier drush into fast feudal play as Lithuanians with an example from a ladder game against a real opponent. By now you have probably heard of the Lithuanian instant drush strategy, which is to drop a barracks immediately at the start and trying to harass the opponent with 2 militias. While that can be a fun strategy, it's really difficult to pull off without idle time and a messy economy, so I created this more conservative version of a faster drush. Let's begin. So we start off with 2 houses, then immediately putting the starting 3 villagers on a wood line. Since Lithuanians get an extra 150 food at the start, this will not cause any idle time and will allow to build the barracks early on. Then the next 6 villagers gather sheep. Make sure to scout efficiently because for a quick drush you need to find all your resources and scout the opponent in time, otherwise you will be looking for him blindly. Also, this build does not include deer, and I actually advise against luring any deer here, because it will delay you from finding the opponent. When you got 6 on sheep, send villager number 10 to lure the first boar. Villager number 11 goes to build a house, a barracks and another house, then we'll go on berries after that. Villager number 12 and 13 take boar under the TC. Do not forget to lure the second boar when your first boar has about 160 food left. When the barracks is finished, queue militias until you have 3 of them. Villager number 14 takes a straggler tree for a while, then goes to build a mill when you have 100 wood. Villager number 15 gets 10 gold, so you can afford loom after 3 militias. Villager number 16 goes to berries, also move 1 villager from the board to berries for a total of 4, including the village that built the barracks. As soon as you have 60 wood, take a weak villager from under the town center and build a farm. This is needed so you don't run out of sheep before reaching feudal age and having a bunch of idle villagers all of a sudden. Villagers number 17 through 20 go to food under the town center. When the second boar is about to deplete, make 2 groups from your villagers and try to take sheep as effectively as possible. Since 12 villagers will not be able to gather from 1 sheep and proceed to kill every single sheep you have, it's better to just have 2 groups of 6 gathering. Villager number 21 goes on food. Then you get loom and should have just enough food to click feudal age. Now comes the decision of what you want to do in feudal age. You could do scouts, since you basically do a 22 pop scouts build while doing a drush, and most of the time doing an early drush will keep the opponent from being fully walled, which is the biggest enemy of any scout rush. Then you can transition into knights in castle age, or you can open feudal age with a range, in which case you will need some wheels on gold to get fletching. The faster skirms will help you in feudal age, and if your drush did any damage, the feudal rush with 21 villagers uptime is going to feel really strong. A third option would be to not go feudal age, but transitioning into a fast castle with walls, and this can work really well if your map is easier to wall and has well placed resources. In that case, the dark age would require you to put villagers number 16 through 20 on wood, so you can afford the walls and farms needed for an FC. Anyways, that's the end of this build. The remainder of this video is going to be a first person view recording of an Arabia game vs Inc, who is a 2k rated player. I will not be going to commentate the match, but if you want to find notes about it, open the description box. Thanks a lot for watching, and I'll see you in the next one. Sveiki, aš pasistatyti. Klausau. Ką sakysi? Klausau. Aš supratau. Ką sakysi? Sveiki, eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Klausau. Eimi kirstum.
Sveiki, eimi dirbtų. Ką įsakysi? Eimi medžiagą. Sveiki, tuo jaus. Aš pasiruošęs. Klausau, ką įsakysi? Eimi medžiagą. Ką įsakysi? Tuo jaus. Sveiki, klausau. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eimi medžiagą. Eimi medžiagą. Ką įsiruošęs? Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Klausau. Eimi medžiatų. Ką įsakysi? Eimi medžiatų. Sveiki, eimi. Aš pasiruošęs. Klausau. Ką įsakysi? Eimi medžiatų. Klausau. Eimi medžiatų. Sveiki, supratau. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Eimi dirbti. Aš pasiruošęs. Sveiki, eimi. Ką įsakysi? Eimi. Klausau. Supratau. Ką įsakysi? Sveiki. Klausau. Supratau. Eimi medžiatų. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Klausau. Eimi medžiatų. Aš pasiruošęs. Eimi kastų. Eimi dirbtų. Klausau. Eimi medžiatų. Sveiki. Eimi medžiatų. Ką įsakysi? Eimi medžiatų. Tavo valioje. Mušapė. Sveiki. Eimi medžiatų. Ką įsakysi? Pirmyną. Klausau. Ką įsakysi? Eimi medžiatų. Klausau. Eimi dirbtų. Klausau viešpatė. Tavo valioje. Supratau. Ką įsakysi? Klausau. Supratau. Ką įsakysi? Klausau. Eimi. Tavo valioje. Klausau viešpatė. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Supratau. Klausau. Eimi dirbtų. Ką įsakysi? Sveiki. Ką įsakysi? Eimi dirbtų. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtų. Klausau. Eimi dirbtų. Sveiki, dirbtų. Eimi. Klausau viešpatė. Tavo valioje. Klausau. Ką įsakysi? Supratau. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtų. Tavo valioje. Sveiki. Eimi dirbtų. Eimi dirbtų. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Eimi Tavo statyti. valioje. Ką įsakysi? Klausau. Eimi dirbtų. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtų. Sveiki. Eimi dirbtų. Sveiki. Eimi dirbtų. Ką įsakysi? Tavo valioje. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Eimi dirbtų. Ką įsakysi? Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Tavo Eimi valioje. statytų. Tavo valioje. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi. Ką Supratau. įsakysi? Ką Aš įsakysi? pasiruošęs. Klausau. Eimi Tavo statyti. valioje. Ką įsakysi? Tavo valioje. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Tavo valioje. Klausau. Mušapė. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi statyti. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Tavo valioje. Klausau. Ką įsakysi? Supratau.
Tavo valioje. Ką sakysi? Pirmyn. Klausau. Eime kirstum. Tavo valioje. Klausau viešpatie. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Sveiki. Eimi Aš statyti. pasiruošęs. Eimi Klausau. statyti. Eime klausau viešpatie. Ką Klausau. sakysi? Eimi statyti. Ką sakysi? Pušapė. Ką Tavo sakysi? valioje. Pradau. Klausau viešpatie. Klausau. Eimi statyti. Tavo valioje. Eimi. Ką sakysi? Pradau. Eimi. Tavo valioje. Supratau. Klausau Sveiki. viešpatie. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Klausau. Eimi Ką statyti. sakysi? Eimi Aš statyti. pasiruošęs. Eimi statyti. Klausau. Supratau. Ką sakysi? Eimi Ką statyti. sakysi? Klausau viešpatie. Tavo Eimi. valioje. Klausau viešpatie. Eimi. Klausau viešpatie. Tavo valioje. Supratau. Ką sakysi? Klausau. Ką sakysi? Eimi. Klausau viešpatie. Tavo valioje. Klausau viešpatie. Pirmyn. Tavo valioje. Ką sakysi? Sveiki. Klausau. Klausau. Eimi statyti. Sveiki. Eimi statyti. Eimi statyti. Klausau. Eimi kirsti. Eimi statyti. Ką eimi kirsti. Eimi statyti. Klausau. Pušapė. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Sveiki. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Ką sakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Tavo valioje. Pultie. Pušapė. Ką sakysi? Ką įsivaizduoju? Eimi Klausau. statyti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Eimi statyti. Tavo valioje. Klausau. Eimi statyti. Eimi statytum. Klausau. Eimi kirstum. Ką sakysi? Pušapė. Klausau. Pirmyn. Klausau. Tavo valioje. Ką sakysi? Pultie. Sveiki. Eimi. Eimi Klausau. statyti. Aš pasiruošęs. Tavo valioje. Ką sakysi? Klausau. Eimi. Pradau. Pultie. Tavo valioje. Ką sakysi? Tavo valioje. Ką Pušapė. sakysi? Eimi statyti. Sveiki. Eimi statyti. Klausau. Pirmyn. Klausau. Klausau. Eimi statyti. Ką sakysi? Pultie. Ką eimi statyti. Ką sakysi? Eimi kirstum. Eimi statytum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Klausau. Tavo valioje. Ką sakysi? Supratau. Sveiki. Eimi statyti. Eimi Klausau. Tavo valioje. Sveiki. Aš pasipratau. Eimi taisyti. Eimi dirbtum. Ką Klausau. sakysi? Eimi Ką kirstum. įsiruošęs. Tuo eimi kąsti.
Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Eimi kirstų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Klausau, supratau, eimi. Klausau, supratau. Eimi statyti. Tavo valia, eimi. Klausau, viešpatie. Ką sakysi? Klausau. Pirmyną. Sveiki. Ką sakysi? Klausau. Eimi statyti. Ką sakysi? Tavo valia. Ką sakysi? Sveiki. Eimi statyti. Klausau. Šapė. Tavo valia. Klausau. Steigiuosi. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Dirbti. Ką sakysi? Mušapė. Klausau. Puikiai. Tavo valia. Klausau, eimi. Ką sakysi? Tavo valia. Ką sakysi? Įsivesti. Sveiki. Klausau. Supratau. Eimi statyti. Klausau, supratau. Tavo valia. Duodi Dieve, steigiuosi. Klausau, teisuesi. Klausau. Ką aš pasiruošęs statyti. Duodi teisuesi. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi sveiki. Eimi statyti. Eimi. Ką eimi statyti. Eimi statytų. Klausau, teisuesi. Tavo valia. Teisuesi. Klausau. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Tavo valia. Klausau, viešpatie. Ką steigiuosi. Klausau. Teisuesi. Eimi. Klausau. Klausau. Eimi statyti. Tavo valia. Teisuesi. Eimi. Duodi Dieve, steigiuosi. Eimi. Tavo valia. Eimi suvesti. Duodi Dieve, steigiuosi. Klausau. Ką steigiuosi. Aš pasiruošęs. Duodi Dieve. Eimi steigiuosi. Ką eimi kirstų. Sveiki. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi statytų. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Klausau. Pirmyną. Ką sakysi? Mušapė. Tavo valia. Eimi. Teisuesti. Ką steigiuosi. Klausau.
Ką įsakysi? Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Tavo valioje. Klausau, supratau. Ką įsakysi? Eimi Ką statytum. įsakysi? Eimi statytum. Klausau. Sveiki. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Supratau. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Klausau. Eimi kirstum. Eimi statytum. Sveiki. Ką įsakysi? Eimi kirstum. Tavo valioje suesi. Klausau, eimi. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Tavo valioje. Supratau. Klausau. Eimi Sveiki. statytum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Ką įsakysi suesi. Klausau. Klausau. Ką aš pasiruošęs? Eimi statytum. Sveiki. Steigiuosi. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Vos tėvas. Sveiki. Eimi statytum. Eimi statytum. Klausau. Ką įsakysi. Tavo valioje. Klausau. Eimi statytum. Duodi Dieve tavo valioje. Ką įsakysi? Eimi kas? Sveiki. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Supratau. Eimi statytum. Klausau. Klausau. Ką eimi statytum. Ką sveiki? Steigiuosi. Eimi statytum. Ką jisai liks ir šunikas? Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi statytum. Dieve. Aš pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Eimi ką įsakysi? Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum.
Eimi statytum. Klausau. Aš pasiruošęs. Sveiki. Klausau. Eimi statytum. Eimi kirsti. Eimi statytum.